Sveiki visi. Šį kartą norėčiau pristatyti dar kitą detoksikacijos organizmo būdą. Tai yra sulčių pasniką, kuris iš tiesų yra panašus į vandens, tik tiek, kad čia yra kiti ingredientai ir šiek tiek veikimo principas kitoks. Pirmiausiai, jis yra vienadienis ir kaip ir vandens pasnikas. Ir jisai susideda iš tokių priemonių. Tai yra obuoliai, agurkai ir salieras. Reikėtų išgerti šito viso per dieną, šią didelę stiklinę šito vat iš tų sulčių bei šešias didelės stiklinės vandens. Jeigu kalbėtumėme apie kažkokį tai paįvairinimą, galite įdėti dėl špinatų, kalendrų ir taip toliau, bet pagrindas turi išlikti iš tie trys, tai yra agurkai, salieras ir obuoliai. Dabar taip, pereikime prie detalesnės šito viso badavimo arba kitaip pasniko analizės. Pirmiausiai reikėtų paminėti tai, kad kas 2 valandas, pabrėžiu, kas 2, reikėtų išgerti 5 arba 600 mg nuo ciklono 5 iki 600 mg sulčių. Pertraukose, vat kaip ir sakiau, galite gerti paprastą vandenį, ar aktyvuotą, ar kaip norite, nesvarbu. Bet jau čia reikėtų 500 mg grynai. Tai yra per dieną, kaip ir sakiau, va čia va, kaip tik rašo, nes remiuosi knyga, kurie visą tai aprašo. 500 mg vandens ir 6 didelės stiklinės gausis per visą dieną. Pirmą kartą siūloma šito badavimo arba pasniko laikytis savaitgalį, kuomet yra laisvesnės dienos, ar jums nereikia į darbą, ar šiaip. Nu, galite būti namuose, kitaip tariant. Taip pat reikėtų paminėti, kad po kurio laiko, kai tai bus nebe pirmas kartas, vartojama būtent šito metodo, jeigu norite, galite pabandyti pasnikauti 2 dienas jau. Taip pat reikia paminėti, kad pačioje pradžioje galite jaustis nusilpę, nes bus labai aktyviai valomi toksinai iš jūsų pačių organizmų. Taip pat reikėtų paminėti, kad nėra pastebėta, jog dauguma žmonių jaučiasi labai blogai, kaip tik priešingai, jaučiasi pakankamai neblogai ir gerai. Netgi turi daugiau energijos, nes pašalinami tai, kas žmogui kenkia. Galime taip sakyti.
Todėl patartina yra neapsikrauti tą dieną, kada malotės organizmą. Patartina neapsikrauti jokiais darbais, nes mums tik valysis organizmas. Retkarčiai, žinoma, galite paeksperimentuoti bei įdėti, sakysim, į šitas sultis lapinių kopūstų, špinatų, imbero, bet aišku, nepersistengit. Dar kartą paminėsiu, tarsi pabrėždamas, kad šitas sultis turi sudaryti salierai, agurkai ir obuoliai. Turi būti pats pagrindinis toksai sudėtinės dalys šito viso. O viso kito, tai tiesiog turėtų būti nedidelis kiekis, tiesiog paįvairinimui. Beje, taip pat, jeigu pasiekausite va tokiu būdu reguliariai, maždaug kas 2 savaitės, tai turėtumėte pasiekti labai labai gerų rezultatų, kurie, aišku, atsilieps jūsų pačių sveikatai, jausitės geriau. Tai iki kitų susitikimų ir nepamirškite prenumeruoti kanalą, palaikinti arba prenumeruoti šitą video, lygu lietuviškai, ir aišku, pakomentuoti. Sudėjau.